ką duos tas didinimas tiems skurčiausiams žmonėms? Aš vat, nu, vis tiek, nu, kažkokia turėtų būti, nu, bent jau tikimės, kad valdžios veiksmuose rast kažkokios tai logikos. Tai kodėl tai, ar čia noras supykinti visus, ar tiesiog, kaip sakoma, vat, kaip jūs sakėt, kad ES reikalauja pateikti mokesčių įstatymo projektus, na, pateikėm, diskusija užvirė, katilas kunkuliuoja, nu, gal atriš paramą. Tai čia priežastis. Nematot, reiškia, ir Europos komisija nereikalauja, kad, nu, konkrečiai ir nenurodo, kad individualiai veikla, nu, reiškia, mokesčius didinkim. Jie, aišku, nu, daugiau akcentuoja, kad mokesčiai būtų kuo teisingesni. Ir aišku, tikriausiai priimė tą nuostatą, kad visos pajamos turėtų būti sudėdamos. Daugelis Europos šalių tai taiko, bet šitoj srity jie išskiria, aišku, dividendo apmokestinimo 15% palieka atskirai, kad bus apmokestinami tokiu dydžiu. Tai aš teigiamai vertinu visą tai, nes vis dėlto mes šalis esame eksportuojanti ir mums labai yra svarbu investicijų pritraukimas tiek vidaus ūkio subjektų, tiek ir užsienio, nes dabar girdėjau tikriausiai, kad plyno lauko investicijos jau tapo nulį ir jeigu vyriausybė nesugebės panaudoti sėkmingai lėšų, tai yra 14-20 metų, kur dar yra likutis 3 metam, 7 plus 3, o 23 metam, kur liko vienas beveik milijardas eurų. Ir jeigu greitai netidarys to vadinamo portvelio 21-27 metų ES programos, tai tada, žinot, mes galim jau 24 metais būti labai apgalėtinui situacijoje, nes mums labai svarbu investicijų dėl to, kad eksportuojantį šalis. Taip, praeitais metais mūsų ekonomikos pagrindinis buvo variklis, tai eksportas 80%, dar nebuvo niekada tokio rodiklio pasiekta. Tai dėl individualios veiklos, tai kaip matom, tikrai jokių lengvatų nėra, tai galiu pasakyti, jau kalbam apie sodros įmokų pokyčius savarankiškai dirbančiams, kai sakiau, pasikartosiu, tai kad apmokestinamųjų bazių suvienodinimas, tai bus nuo 90% apmokestinamųjų pajamų bus taikomas mokestis pajamų, o socialinių garantijų didinimas, tai yra apims individualią veiklą, ūkininkai, šeiminus dalyviai ir įmuka 1,31 nuo apmokestinamųjų pajamų ir jie tai traktuoja, kad bus, jeigu neteksi darbo, tai bus nedarbo išmoka. Bet čia, kalbant apie kaip nedarbo išmoka, nu, kai kuriuose šalyse pasidarė taip, kad atsirado tam tikrų piknaudžiavimų. 5 mėnesius padirbai, 2 mėnesius išėni, sakai, man reikia nedarbo išmoką. Kitas dalykas, jeigu kalbėti apie sodros įmokų pokyčius, tai yra taip vadinamos sodros lubos, tikriausiai, kur daugelis žmonių yra girdėję, tai šiuo metu sodros lubų suvienodinimas bus taikomas su darbo pajamom. Dabar, kaip žinot, tam tikrai kategorija žmonių, pagal individualią veiklą ūkininkam yra 43 vadovų, o dabar visiems bus taikomas 60 vadovų. 60 vadovų, tai klausimas, tai tie, kurie... Nu, tai čia vėl tas pas 100 tūkstančių eurų. Jo, tie, kurie gaudo virš 43, jau jie nuo tos dalies nebemokėdavo. Taip, dabar turės mokėti. O dabar jau jie turės mokėti pasiskaičiavę, nu, jeigu 80 tūkstančių gaudavai, tai nemokėdavai, bet dabar jau turėsi susimokėti. Tai iš principo aš nežinau, kokią mes galim padaryti išvadą, kad praktiškai, jeigu bus priimtas tas paketas, paskui apie galimybės jį priimti, dar galėsim pašnekėti, kad praktiškai mokesčiai didėja visiems. Išskyrus, na, sakykim, tuos, kurie gauna per metus daugiau kaip 100 tūkstančių, grubiai šnekant, taip ar ne? Jeigu kalbam apie, taip, darbo pajamų apmokestinimą, o individuali veikla apskritai apie visas pajamas ir taip pat, jeigu tie, kurie dirba su verslo liudimais, irgi lygiai tas pats, jiems visiems mokestinė našta išvada galima daryti labai kategorišką, tvirtą, be jokio politikavimo, naudojantis faktai neturimą medžiagą, jiems didėja. Didėja vienareikšmiškai, galima atsakyti šitą klausimą, nes
Kaip mes sakydavom, tie, kurie mokėdavo, mylėdavo matematiką, dėkit skaičius ant stalo. Taip. Ir galima kalbėtis tada ir diskutuoti. Tai skaičiai dėja tokie, nedžiuginantis. Taip.